Sveiki, esu Agneta. Labas, mano vardas Vitalija. Dirbu Telijoje jau ne vienerius metus ir esu atsakinga už televizijos turinio pirkimą. Telijoje esu 2 metai, vadovauju televizijos paslaugai ir televizijos komandai. Didžiąją laiko dalį mano laiko užima būtent diskusijos ir derybos su partneriais ir tai gali būti nuo mažytės studijos Lietuvoje ar prodiuserio iki pat didžiausių pasaulyje žinomų studijų, tokių kaip pavyzdžiui Warner Bros. Arba HBO arba Metro Golden Mayer studijos. Tai yra gyvenimo būdas. Televizija ir gyvenimas su turiniu tai yra nuolatinė kaita ir nuolatinis nesuplanuojamas gyvenimo ciklas, kurį kiekvieną dieną išgyveni iš naujo. Taigi trumpai, kaip televizijos serialas ar filmas atsiranda ekrane, pradedame nuo apmąstymo ir tikslo, kodėl mes turime tą daryti, kodėl būtent tą, o ne kitą turinį norime įsigyti. Toliau vyksta derybos ir sutarties derinimo procesas su partneriu bei įsivertinimas. Ar pavyko mums įtikti žiūrovui nupirktų turinių. Ir kadangi Telija nuolatos diktavo technologinės madas, na, mes tarsi visada žengdavom koją prieš Lietuvos rinkoje, tai mus labai stipriai įpareigojo prieš patį žiūrovą, ko gero nešti šitą vėliavą į priekį ir galvoti apie tai, tai kokia ta rytojaus televizija turėtų būti Lietuvoje. Ir susidėlioja aišku planą, mes žengėme į priekį, mes padovanojame Lietuvos žiūrovam platformą, kurioje žiūrovas gali rasti viską. Tam, kad nuspręstumėm, kokio žanro turinį mums reikia įsigyti, pirmiausia, turime suprasti, kas yra mūsų žiūrovas, tai yra nusistatome tam tikrus segmentus, į kuriuos norėtumėm orientuotis ir kokių klientų grupės labiausiai norėtumėm pritraukti, tada sprendžiame, kokio žanro turinį norime įsigyti. Turinys yra karalius. Tai jau aišku buvo nuo pat pirmųjų žingsnių, kada atsirado judantis vaizdas. Per eilę metų, kuriuos praleidau turinio kūrimo procesuose, labiausia, ko pasigesdavau, tai yra, ko gero, kokybiškas lietuviškas turinys, tas, kuris verstų mus ne tik įsitraukti, bet ir šiek tiek didžiuotis tuo, ką turime, tas, kuris demonstruotų geriausia, ką mes galime, tą, ką mes turime. Praėjusiais metais turėjau galimybę žengti į visišką naują sritį, tai yra į Telijos originalaus turinio kūrimą. Esu labai laiminga, kad esu prie tokių žmonių, kurie turi begalę patirties šioje srityje, kad galėjau pamatyti užkulisius, o kaipgi tas filmas ir serialas gimsta, kaip gimsta jo scenarijus, dalyvauti diskusijose, pakreipiant kūriamo turinio strategijos kryptį, o kokį muzikos atlikėją pasirinksime koncerto filmo filmavimui ar Telia Play Sound koncertui. Kalbant apie Play Sound, nutarėme Lietuvai parodyti ir žiūrovam parodyti, kokių talentingų žmonių mes turime. Tie, kurie nebūtinai turi suburti didelės auditorijas, bet jie yra savai unikalūs, jie yra žinomi ir mėgiami tam tikrų auditorijų, kurios persipina mūsų paslaugoje. Todėl turiu domėtis apie visus žanrus, juos išmanyti, numanyti, žinoti, kur įsigyti tokio tipo turinio ir tada nuspręsti, kokiom proporcijom formuoti turinio paketus, kuriuos mes įsigyjame. Telija yra ta vieta, kuri yra apie žmogų. Tai yra dalykas, kurį aš vertinu labiausia, nes žmonės yra tai, kas yra svarbiausia. Net po 2 metų man atrodo, kad tai yra pati geriausia vieta, kokia tik tai galėtų būti Lietuvoje žmonėm, kurie kuria originalų turinį.